Labas vakaras, turiu Jums trečiadienį, birželio 26-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Netrukus prasidės žiedinės sankryžos įrengimas. Kas spėta atlikti naujai kuriamame Rinkų parke? Kompensacijos už šildymą bus skiriamos visam šildymo sezonui. Elektros ir dujų kainos galės būti reguliuojamos lanksčiau. Netrukus prasidės žiedinės sankryžos įrengimo darbai. Numatoma riboti eismą. Jonavos rajono savivaldybė informuoja gyventojus, kad Liepos 1-ąją prasidės žiedinės sankryžos įrengimo darbai vasario 16-osios ir Žeimių gatvių sankirtoje. Dėl to šioje sankryžoje bus uždaromas eismas pagal pridedamą eismo organizavimo schemą. Uždaroma gatvės atkarpa nuo autobusų stotelės ties viešąja biblioteka iki Basanavičiaus gatvėje esančios žiedinės sankryžos bei parduotuvės Rimi. Pranešama, kad planuojama, jog darbai truks 4 mėnesius. Atsiprašoma už laikinus nepatogumus. Bendrovės Jonavos paslaugos atstovai pasakoja, kas spėta atlikti naujai kuriamame Rimkų parke. Parkas Rimkų mikrorajone kuriamas 2 hektarų 6 arų teritorijoje tarp Chemikų, Vaičiūno ir Kulviečio gatvių. Čia planuojama įrengti pešiųjų takus, sodinti želdinius, formuoti funkcinės erdves, ramaus ir aktyvaus poilsio zonas, vaikų žaidimų aikšteles, įrengti viešąjį tualetą, takų apšvietimo tinklus. Pastaraisiais rūpinasi subrangovas Jonavos paslaugos. Gerbiamas Richardai, na, turbūt sudėtingiausi darbai, kurių nesimato plika akimi, vykdomi yra po žemėmis. Ir kadangi Jonavos paslaugos atsakingos, sakykime, už elektros įvedimą, tai kokie darbai jau atlikti, kurių nesimato viršui? Taip, pakloti dabar yra apšvietimo kabeliai po žemę visi, suvedžioti naujas įvadas padarytas, bus atskiras nuo pastoties. Sumontuoti 55 vienetai pamatai stulpams ir bus sumontuoti 55 apšvietimo stulpai. Parkiniai šviestuvai bus, jie turėtų atvažiuoti greitų laikų, mes planuojam, jeigu nepaves, tai planuojam, kad per Liepos mėnesį bus sumontuoti šviestuvai ir atramos pastatytos elektros. Sakykit, ar tie šviestuvai bus galbūt aptarnaujami dar papildomai ir kokiomis saulės baterijomis, kažkokios tai išmanios technologijos bus taikomos, LED apšvietimas bus? Taip, tai bus LED apšvietimas, bet išmanių technologijų nebus. Šiuo momentu nebus jokio. Kokios spalvos tie mūsų šviestuvo atramos bus? Metalinės, auksinės? Pagal RALą, pagal projektą nustatyta, kad pilka spalva. Nu, ten numeriuko aš tiksliai neatsimenu, bet bus pilka tamsi spalva. Pilka tamsi? Taip. Ar vandalizmui atsparus bus? Vandalizmui atsparaus nieko nėra. Nieko nėra. Rūdim taip, viskas bus gamtos poveikiam bus atsparus, bet vandalizmam ne. Na, jau čia šito nenuspėt gali, aišku. Taip. Sakykit, per kiek laiko dabar šituos darbus čia spėjote po žeminius atlikti, ar spėjote visus terminus? Terminai, mes į terminus spėjam, terminai yra iš vis pridavimo šito parko kitais metais, tai mes norim šiais metais viską padaryti su rangovais. Rangovai, kaip žinot, gal hidrotechnika Jonavos yra, mes tik kaip su rangovai atliekam tuos darbus. Ir planuojam šiais metais padaryti rudenį, pabaigsim sodinimą, kur papasakos apželdinimo specialistai apie tai. O jums patikėtas ne tik apželdinimas elektra, bet gal ir dar kas nors šalia elektros komunikacijų, ką dar vedėte? Ne, nieko mes nedarėm, tik tai apšvietimo ir sodinimo apželdinimo darbus. Be žolės, visi medeliai, krūmai, gėlynai, šitas. O jėgumų užteko jūsų pačių? Sunkiai, bet užteko. Įsivertėm taip. 2021 rudenį pasodinus pirmuosius medžius, parko įrengimo darbai strigo dėl nepatikimo rangovo ir užsitęsusių ginčių. Ta buvo pastebėję ir gyventojai, kurie teiraudavosi, kada darbai bus pratesti ir baiminosi, kad galbūt parko iš vis nebebus. Tačiau šiuo metu darbai sėkmingai tęsiami, kasmet skiriant savivaldybės biudžeto lėšas.
Rimkų parke pirmieji medžiai buvo 40 europinių liepų ir 6 sidabriniai klevai. Tad įdomu sužinoti, kokia augmenija pasodinta jau dabar. Tai ką tik su ponu Richardu apkalbėjome požeminius darbus, kurių praktiškai plika akimi ir nesimato paprastiems miestiečiams gyventojams. Na, o su jumis norim pabendrauti apie želdinius ir visą šio parko apsodinimą. Kokie darbai jau dabar yra atlikti? Tai, kaip matot, pasodinta dalis medžių yra ir visi krūmai. Krūmų masyvai pasodinta. Tai buvo suplanuota šiek tiek daugiau medžių pasisodinti iš pavasario, bet nedėkingas pavasaris tai truputį sustabdė šituos darbus, nes norėjom gauti medžius kuo daugiau iš Lietuvos medelynų, Lietuvoje augintus, bet ankstyvas pavasaris išsprogo per anksti tie medžiai, kas negalima jau išsprogusių, tai tiesiog sustojo šitie sodinimai ir pratesim juos rudenį. Tai šiandien dienai pasisodinom labai nedidelę dalį, nes viso mes turėsim pasodinti beveik 200 medžių. O dabar kiek yra medžių? O dabar pasodinta be vaismedžių, tai 15 medžių. Suintrigavote su vaismedžiais, nes kaip tik už nugaros matau mažiukas oboliukas. Tai kokių rūšių čia medžius ir vaismedžius prisodinat? 37 obelis ir viena trešnė. Visi oboliai yra valgomi iš Lietuvos medelyno. Rinkom tokias veislės, kad būtų įmanoma valgyti nuo pat rudens iki vėlyvo žiemos. Ir tikimės, kad žmonės ir pasiskins ir žiemai, ir nelaužins, nenaikins, nes tikrai patys oboliai, patys vaisiai yra skanūs parinkti. Mėgstami lietuvių, tokie kaip Auksis, Jona Goldas, konferencinė, Alba, žodžiu, įvairių pasodinom, po truputį visokių, kad būtų kuo įvairių. Tai nemokamai bus galima pasiskinti. Parkas bus visų, parkas yra įrengiamas žmonėm, tai ir vaismedžiai yra žmonėm. Nežinau, dar bendro nutarimo tokio nėra, kaip bus jie prižiūrimi. Bet mintis tokia kažkada buvo išsakyta Jonavos gyventojų, kad norėtų turėti bendruomenę, tai bendruomenė sodą įsikurti. Manau, kad čia va būtent yra gera terpė. Galbūt jonaviečiai imsis iniciatyvos, sudarys kažkokią bendruomenę, nes, kaip žinia, sodą reikia puoselėti, prižiūrėti, jis pat savaime neauga. Jeigu obuoliukai nukris, to labiau bus sunku ir šienauti, pritaškysim visų sulčių. Na, kadangi miestą prižiūrim mes, Jonavos paslaugos, tai aišku ir šitą parką turėsim prižiūrėti mes, bet manau, kad aplinkui tikrai yra žmonių, kurie irgi prisidės ir nori ateis ir bendradarbiaus su mumis kartu. O pakalbėkim apie krūmus. Kokie čia krūmukai susodinti, kokio aukščio auks, ar žydės ir džiugins mus pavasariais? Taip, noriu pradėti nuo pačio projekto, pasidžiaugti, kad patį projektą ruošė kraštovaizdžio architektas Vainius Pilkauskas. Tai pats projektas yra padarytas labai kruopščiai ir tikrai apgalvotai, nes įvairovė labai didelė yra augalų. Jeigu krūmus, tai tokie visi jie pakantus mūsų sąlygom, gana gerai augantis, alyvų ne viena rūšis, langsvų, serbentų, jie yra kalninės serbentas dekoratyvusis, jezminai pasodinta kvepia. Vienas toks krūmas, kuris gal nėra įprastas, nors jau seniai auginamas Lietuvoje, tai deusija, jinai žydė, apsipila tikrai žiedais, įspūdingai. Didžioji dalis krūmų masyvų sudarys gluosnelapė langsva, jinai labai nepakanti, gerai želinti, tai tokia, sakykim, kaip užuovėja už suoliukų paliai visus kraštus bus jų dauguma. Bet dėl įvairovės yra ir tokių žydinčių, sakau, kaip ir, pavyzdžiui, alyvos, netgi trijų rūšių, jo žydinė vienu metu, vienos anksčiau, kitos vėliau. Iššūkis pasirodo Lietuvoje gauti paprastąją ievą. Vat kaip matot, kuoliukai įsmeigti dar nepasodinta, nes visoje Lietuvoje niekas neaugina jų kažkodėl. Tai vat negavo medelynas, pažadėjo rudenį atvežti. Na gal, kaip nors. Taip, vat tokie tikrai pakantūs augalai. Tai šiandien dienai mes juos jau visus pasisodinom krūmus, tik tai iššūkis prižiūrėti, išsaugot, kad jie prigytų, nenuvystų, nes jų yra beveik 300.
Na, prognozuojami karščiai turbūt irgi jums pridės daugiau darbo su laistymais, tiesa? Tikrai taip. Mum čia iššūkis palaistyti, nes jaunas augalas laistumas turi būti dažnai. Ir plius čia labai atvira saulė, žiovina greitai. Tai darbo tikrai nemažai mums su laistymu. Medžius ir krūmus apšnekėjom, bet klausimas kyla, ar bus kažkokių tais gėlynų, nu, galbūt vienmečio, galbūt jau ir daugiamečių pasodinsit? Projekte numatyta gana nemaži plotai daugiamečių gėlių gėlynai, tai rudeniui tikimės jau juos pasodinti ir beveik 3000 augalų daugiamečių bus. Irgi tokie patvarūs, pakantūs, įvairūs, žydintys, tai gana dideli gėlynai, pagrindiniai aikštės, kur žaidimo aikštelė bus jie ten, tai gana turėtų būti matomi. Per kiek laiko čia turėtų atsirasti visi jūsų minimi augalai, kalbant jau ir apie medžius, ir apie gėlynus, nes vat, Richardas pasako, jog per Liepos mėnesį jau turėtų atsirasti ir apšvietimo stulpai. Na, o su gėlytėm kaip? Mes pratęsim darbus rudenį, jau yra užsakyta ir medžiai likę ir gėlės, tik tai vėlgi, nu, ne nuo mūsų priklauso, labai priklauso nuo oro sąlygų, kada medžius kas ir kada mums juos pristatys, nes dalis medžių yra užsakyta Raudondvario medelyne, tai tikimės, kad mums rudenį juos ir pristatys, tai rudenį ir pabaigsim. Tai praktiškai vasaros darbai kaip jau ir baigti, tik tai rudenio beliko. Nu, vasara pagrindinis darbas priežiūra. Priežiūra, laistymas. Priežiūra, laistymas, ravėjimas, kažkaip tai vat bendrom jėgom su hidrotechnika turėtumėm prižiūrėti iki kitų metų, o paskui jau, nežinau, spręsim, nes vejos labai įdomios čia yra pasėtos. 3 rūšių, skirtingi plotai, yra pusiau žydinti, visiškai žydinti, tai vat šito rezultato norisi pamatyti. Ar priežiūrai jums užtenka pajėgumų, kalbant, na, ne vien apie laistymą, bet ir apie kitą priežiūrą, genėjimą, lapų sausų nurinkimą? Mano pačios kolektyvas yra nedidelis, 7 žmonės jį sudaro, tai pakol kas neplanuojam jo didintis, susitvarkom, o pats parko, kaip priežiūra, kaip bus ateity, tai dar čia niekas neaišku, ar bus atskiri žmonės, greičiausia ne. Greičiausia tiesiog pasididinsim keliais nariais kolektyvą savo prie nuolatinės priežiūros ir pratęsim šito parko priežiūros tais pačiai žmonėm. Tai gerų orų jums linkiu ir ačiū už pokalbį. Ačiū jums. Primename, kad Rinkų parko įrengimo sutartis buvo pasirašyta su bendrove Losrita. Tačiau rangovui nepradėjus dirbti, 2022 rudenį sutartis buvo nutraukta. Įmonė Losrita yra kėlusi rūpesčių ir kitame objekte, vėluojant įrengti pėsčiųjų takus nuo Chemikų gatvės 140 namo iki Kulviečio gatvės 18. Įmonei tuomet priskaičiuoti delspinigiai. 2023 metų rugpjūčio mėnesį buvo paskelbtas parko įrengimo Jonavos mieste tarp Chemikų, Vaičiūno ir Kulviečio gatvių statybos darbų antrasis etapas viešasis pirkimas, kuriam įvykus pasirašyta preliminarioji rangos darbų sutartis su bendrove Jonavos hidrotechnika. Seimas pritarė siūlymui kompensacijas už šildymą skirti visam šildymo sezonui. Seimas vieningai 104 balsavimą dalyvavusiems parlamentarams balsavus už pritarė piniginės socialinės paramos nepasiturintiems gyventojams įstatymo pakeitimui, įteisindamas nuolatinio pobūdžio nuostatą, kad užtikrinama galimybė gyventojams, kurie kreipiasi dėl kompensacijų, skirti jas visam šildymo sezonui. Kaip pristatydama pataisą sakė Seimo narė Paulė Kuzmickienė, šis teisinis reguliavimas leistų sumažinti administracinę naštą, leistų ir gyventojams nevaikštinėti į savivaldybę dėl jiems priklausančios kompensacijos. Įstatyme įtvirtinta, kad jeigu dėl kompensacijų už šildymą kreipiamasi nuo kalendorinių metų rugsėjo 1 dienos, bet ne vėliau kaip iki einamojo šildymo sezono pabaigos, kompensacijos skiriamos visam šildymo sezono laikotarpiui.
Elektros ir dujų kainos galės būti reguliuojamos lanksčiau. Valstybinė energetikos reguliavimo taryba turės galimybę perskaičiuoti kainas vienašališkai. Seimas nusprendė sudaryti galimybę Valstybiniai energetikos reguliavimo tarybai, trumpiau vertui, lanksčiau ir dažniau keisti visuomeninę elektros, gamtinių dujų bei centralizuotai teikiamų suskistintų naftos dujų kainas buitiniams vartotojams. Seimas priėmė tai numatančias elektros energetikos, energetikos bei gamtinių dujų įstatymų pataisas. Dėl didelių svyravimų energijos išteklių rinkose visuomeninės elektros gamtinių dujų ir centralizuotai teikiamų suskystintų naftos dujų kainos galės būti perskaičiuojamos kartą per 3 mėnesius. Energetikos įmonėms, nepateikus pasiūlymų perskaičiuoti energijos produktų kainas ir tarifus buitiniams vartotojams, vertas turės galimybę perskaičiuoti kainas vienašališkai. Pagal priimtas naujas nuostatas, kainas reiks perskaičiuoti, kai skirtumas tarp prognozuojamo energijos išteklių įsigijimo kainų ir faktinių energijos išteklių įsigijimų kainų bus 20% arba didesnis, elektros energijos atveju 40% arba didesnis. Kaip pažymi šios iniciatyvos rengėjai, šie pokyčiai suteiks galimybę greičiau reaguoti į mažėjančias energijos produktų kainas rinkose ir sukurs naudą buitiniams vartotojams. Galimybė atlikti neįlinį kainų perskaičiavimą leistų išvengti situacijų, kai susidaro reikšmingi reguliuojamų sąnaudų nuokrypiai ir buitinių vartotojų įsiskolinimų didėjimą už energetikos produktų tiekimą, tvirtinama projekto iškinamajame rašte. Iki šiol visuomeninės elektros energijos ir gamtinių dujų tarifai buitiniams vartotojams peržiūrimi kas pusę metų. Centralizuotai teikiamų suskistintų naftos dujų kainos perskaičiuojamos kas metus. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis rytoj. Ketvirtadienį nelis. Vėjas naktį silpnas, dieną pietryčių. Temperatūra naktį nuo 13 iki 18 šilumos. Dieną kais nuo 27 iki 32 laipsnių karščio. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti rytoj.